bičiuliai, su jumis sveikinamės iš Alytaus sporto ir rekreacijos rūmų šią įsimintiną Lietuvai dieną. Pačios galima pabandyti pažaisti vienas prieš vieną. Petrilevičius yra daugiausiai pražangų išprovokuojantis žaidėjas. Liet buvo priversti turnyro lentelėje iš penktosios pozicijos keliauti žemyn. O perimtas kamuolys jau iš kelias nuo pusės gynyboje. Navickas sustabdo puolimą ir pataiko iš eigo. 51%. Na, kalbant apie metimus, o, ką. Fantastiškas Navicko perdavimas. Leido prisiminti ispano aurą čia Alytuje. Wow! Speineris. Lyginai yra mažiau, kuomet komandos atakoms vadovauja Lorenzo Williamsas. Patikimesnis žaidėjas čia Paulius Danisevičius. Matydavome vienas kitą keičiančius, leidžiančius vienam ar kitam pailsėti. Čia Čepukaitis paskutinėmis. Pasilieka po treniruočių, papildomai gerina metimą ir čia Petrilevičiaus taškai. Beje, sėkmingai. Ir Vikinsas blokuoja Peinerio metimą. Sušinskas su kamuoliu. Jis ir bus priverstas atakuoti metas. Sušinskas ir pataiko. Yra ir olimpinis čempionas Valdemaras Chomičius. Čia Danisevičius gauna šiek tiek laisvą. Rėžį sugebėjo visiškai panaikyti tiesą rungtynių pabaigoje, kai mes Reinkardas išgelbėjo. Bresingas Peineris vagia kamuolį, grūda jį iš viršaus. Peineris nugvelbė kamuolį. Ir jo dėjimas iš viršaus. Žaidės. Dabar galų galia Rusas gauna kamuolį. Leonavičius negalėjo padaryti. Kučias arčiau krepšio. Sudėtingas reidas, tačiau Bedi arčiau krepšio. Jo, sudėtingas reidas, tačiau pasibaigintis sėkmingai. Lietkabelio komandos atakoje puikus. Kšyšto patmetimas aukštikaliu. Šis pataiko iš toli. Į ganėtinai lengvai įveikė dzūkai. Ojojoj. Greitai sprendimas. Taip. Jis pasiteisina. Taigi galutinis rungtynių rezultatas 98-73 ir visi Alytaus Dzūkijos komandos sirgaliai, kurie nepatikėjo šiandien nukakti iki sporto rūmų, šiandien pamatė tikrai netikėtą, nelauktą, bet labai saldžią pergalę prieš Panevėžio Lietkabelio komandą.